Tai sveikinu visus susirinkusi šį vakarą diskusiją, susitikimą pavadinimu muzikos raktas ir politikos labirintai. Ir man didelė garbė jums pristatyti šio vakaro pagrindinį mūsų svečią, Sankt Peterburgo konservatorijos garbės profesorius Saulius Sondeckį. Diskusija moderuos ir nepasiklysti labirintuose mums padės Vilniaus tarybos narys Jūras Požela, kuriam ir perduosiu šio vakaro vairą. Profesorius Sondeckis yra ne tik tais maestro su didžiuliais titulais, pripažinimais ir įpareigojimais, bet taip pat tai yra žmogus, kuris turėjo savo vaikystę, jaunystę, paauglystę ir begyvenęs ir savo vidutinę amžių ir taip toliau. Tai dėl ko aš to klausiu? Dėl to, kad aš žinau, profesorių, kad jūs turėjot labai įdomią paauglystę. Jūs augote ilgamečio Šiaulių burmistro Jackaus Sondos šeimoje. Jackas Sonda yra jūsų tėtis. Jackus Sonda yra legendinis socialdemokratas, turės labai tikrai tokį, aš manau, jūs apie tai geriau papasakosit, bet gal galėtumėm pradėti nuo jūsų atsiminimų paauglystę. Žinau, kad jūsų namuose Šiauliuose slapstėsi turbūt vienas žymiausių socialdemokratų Steponas Kairys. Ir jūs besislapstydami, jūs paauglys, o jisai jau amžiuje žmogus, kartu petaldavot, bendraldavot, tai gal pradėkim nuo to. Kokie jūs atsiminimai? Pirmiausiai tai pasakysiu, kad man labai malonu čia su jumis susitikti, su jaunimu. Aš visą savo aktyvę veiklą buvau susijęs su jaunimu ir pats mieliausias mano darbas visos buvo su jaunimu. Dėščiau mokytis muzikos mokykloje, beje savo veiklą pradėjau čia, kitoj gatvės pusėj, čia kur yra. Dabar Juozo Tallat Kelpšos mokykla, o čia ta siena išeina iš šitą gatvelę, čia jau kai kurių klasių langai išeidavo. Tai va čia 1950 metais pradėjau savo pedagoginę veiklą. Na va ir visą laiką, visą mano, kaip sakant, karjerą ir buvo grindžiama pedagoginiu darbu. Ir su vaikais, ir su jaunimu, ir su studentais. Ir turiu pasakyti, kad aš visados labai mėgau ir labiausiai mėgau ir dabar labiausiai mėgsiu dirbti su jaunimu. Ir man tiesa nemažai teko. Nu ką kalbėti pirmiausiai apie tokį mūsų santykį jaunimo ir mūsų senio. Tai čia, žinot, tas amžinas prieštaravimas. Jaunimas sako, aš tie seniai, jie nieko nemoka, jaunus seniai, jie nieko nebežino. Seniai, ką sako, kad tas jaunimas, nieko nemoka, nieko nesupranta. Ir va taip amžinai, va tas prieštaravimas yra. Aš su juo ir susidurdavau, bet aš noriu jums pasakyti vieną dalyką. Man rodos, kad tam prieštaravime yra dalis tiesos, bet vis tik reikia atrasti konsensumą, reikia atrasti tą, ką mes vieni kitus galim papildyti. Kada jaunimas galvoja, kad tik jie vieni viską išmano, o čia jau mes visi nusenę nieko nesuprantam, labai gerai nesibaigia. Aš turiu net ir labai gerų pavyzdžių. Ir priešingai, kada seniai susiblokuoja, suima tvirtai rankas, jie jau jaunimo neįsileis, todėl kad jėjęs jaunimas juos išsprogdins ir susitrauks savus. Vat abu pavyzdžiai yra netinkami, bet jaunimui, mano supratimu, reikia turėti kažkokius tai autoritetus, kažkokius tai pavyzdžius, kokius tai idealus, kurie jiems stovėtų prieš akis, kuriais jie norėtų sekti ir žinoma, kurtų visą tai, ką jų jaunatvės energija, jų žinios, jų siekiai entuziazmas, ką jie gali pasiekti. Na, o seniam taip pat reikia suprasti, kad viskas turi pradžią, viskas turi pabaigą. Ir kada protingai tai supranta vyresniai ir jie suranda gerą kontaktą su jaunimu, tada galima pasiekti geriausius rezultatus. Man rodos, kad ypatingai tokiuose srityse, kaip medicina, kaip pedagogika, tai be pereinamumo, be tradicijos, be tos grandinės nenutrūkstamos, ypatingai kultūrai, tai tikrų aukštumų nepasieks.
juk jaunimas kentės, jie kentės. Mes jau savo atgyvenom, kaip yra, taip yra, taip bus ir atgyvensim ir toliau. Bet jūsų ateitis, kaip susiklosis, juk tai, kad tie fondai dabar bus sustabdyti. Turint omeny, kad dar Lietuva turi 47 milijardus skolos, kaip taip pat šiandien laikraštį perskaičiau. Ir tie dalykai tai turėtų jūs jaudinti, ne mus. Jūs turėtumėt galvoti, o kaip jūs gyvensit, kaip jūsų vaikai gyvens. Ir vat į tokius dalykus reikia reaguoti, reikia reaguoti, reikia telktis, reikia... Ir vat jeigu jūsų iniciatyva, jeigu jūsų geri norai, jos nekreipiama dėmesio, nu tai ką, gyvename demokratiniai valstybei. Demokratiniai valstybei, kurioje turėtų būti daugumos nuomonė, turėtų būti, jos turėtų būti klausoma. Reiškia, reikia sudaryti tą daugumą, reiškia, reikia laukti, reikia būti, reikia kovoti. Jūs turit susirūpinti, kaip bus ateity Lietuvoje, kokia ta Lietuva bus ateity. Mes seniai jums jau nieko nebesukursim ir nieko nepadėsim. Ir o čia aš manau, kad čia jaunimui tikrai aš pasigendu to, kad naujų politinių veidų nėra, naujų žmonių, kurie būtų tiek gabių, tiek jaunų, talentingų žmonių, kad iškiltų, parodytų savo sugebėjimus, patrauktų paskui save. Mes tik skaitom nemalonės istorijas, gėdingas istorijas visokias ir, žinot, vat už tai man dėl to ir tikrai kelia tai didelį rūpestį, kad jaunimas dabar neužima tų, bet koks, aš turiu omeny gerą jaunimą, tą tokį kaip jūs, kaip aš čia matau jūsų veidus. Vat kad toks jaunimas ateitų, išeitų į priekį ir su savo reikalavimai, su savo, galų galės sugebėtų pastatyti tą tašką, kuris jau senai pribendra Lietuvoje, kurį reikia pastatyti. Nu, tai aš manau, kad turėtų būti ir pereinamumas, ir kūryba. Atsiriboti viską nuo to, kas buvo, tai bent mene, bent kultūrai, tai nieko gero neduoda. Nieko gero neduoda. Kiekvieną naują, kas gimsta, turi turėti ir tvirtas šaknis, turi turėti tvirtus pagrindus, nes Sacharai didelės kultūros nesukursi. Turi būti praeitis, turi būti pavyzdžiai, o juos reikia tobulinti. Dideli talentai sugeba pratesti tai, kas buvo jau amžiai sukurta. O aš manau, o to plataus konteksto pažinimo kultūros. O šitą būtina turėti ir jauniesiems kūrėjams. O dažnai būna ateina su savo vizijomis, o neturi jokio tvirto tokio pagrindo, kurio galėtų remtis. Tai aš taip čia turiu omeny apie meną. Nu, o kas jau liečia politiką, ką jūs sakot, tai vis tiek gal jūs šiek tiek sušvelninat mano šitą pasisakymą. Bet tai vis tiek baisu. O kodėl auditoriai atvažiavę turėjo Lietuvoj atrast kokių tai trūkumų? O kodėl negalėjo pagirti ir pasakyti, o čia tai tvarkosi valstybė. Vat mes jiems skiriam, o jie tai puikiai išnaudojo, panaudojo ten, kur reikia. Demokratų kitose partijose buvo didelių ir bylų ir skandalų, nu ne tiek kaip dabar, bet visi tai buvo. Socialdemokratų nebuvo. Dėl to, kad pas socialdemokratus buvo labai aiški nuostata. Saviem ir svetimiem viena tiesa. Jeigu socialdemokratas pasielgs nesažiningai, tai pirmiausia jis bus nuskalpuotas savo draugų. Ir bus iš karto iš jų bendruomenės bus pašalintas. Aš žinau tas nuostatas, aš žinau namuose išvaikytis, prisimenu iš tėvo savo ir iš jo draugų aplinkos.
Tai kalbos negalėjo būti apie kokį tai negarbingą, žeminantį poelgį. Tai čia ir vat šitokie turėtumėt jūs dabar būti. Jūs dabar turėtumėt atgimti vat tokie, su tokiu principilumu ir eiti į valdžią ne tam, kad iš jo ką nors gauti, bet kad per valdžią duoti visuomenį. Jau toks buvo tikrųjų socialdemokratų tikslas. Ir jie šitą pasiekė, jie labai daug nuveikė, tada nepriklausomai Lietuvoj labai labai daug tikrai nuveikė.